Kaip atsiimti pinigų perlaidą? Kreipkitės į bet kurį PayPost skyrių arba į paštą, kuriame teikiama ši paslauga. Turėkite galiojantį asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą. Norėdami atsiimti vietinę pinigų perlaidą, darbuotojui pasakykite perlaidos numerį ir laukiamą pinigų sumą. Jei gavote tarptautinę pinigų perlaidą, pateikite jūsų vardu gautą pranešimą arba pasakykite pinigų perlaidos numerį, laukiamą pinigų sumą, siuntėjo vardą, pavardę bei šalį.